mes čia nelabai galėjom išvažiuoti. Aš irgi išvažiavau per žaliuosius 89-ais berods. Ir va, tarp kitko, va, išviešinti tie, dabar galima pasieškoti savęs šituose KGB archyvuose naujam. Tam mačiau, dalykė. Aš irgi mačiau, kad ten jo... Ten... Suvedi savo pavardę, pavardę ir gali, žiūrėk, tave tikrino. R1, ar ten koks K1. Va, ta visa. Ir, nu, ta, jį patikra praėjai. Bet mano klausimas yra toksai. Aš ten tokį įdomų pastebėjau momentą. Aš ten suvedinėjau viso sąjūdžio, man smalsu buvo. Nu, jie visi važinėjo. Tai visi buvo surašyti. Juos visus tikrino, tarsi, ten niekas jų, kaip aš suprantu, pasikalbėti jau nebekvietė tais laikais, bet jie visi turėjo, nu, tą pažymėlį, tą formalioji pusė buvo sutvarkyta. Prie kai kurių yra parašytos slapyvardės. Nesujudinio, aš tarptų, aš tiesiog ieškojau Zigmo Vaišvilos, aš neradau dėje, mes vieną kelionę važiavom, aš esu, jo kažkur netikrino. Šešėlis. Keista, man pasirodė. Va, kodėl nepatikrino. Va, tai, bet greta, vat, prie Vaišvilos, aš jau pasakau šito žiūrovams, kad aš kita pavardė ten tokia, tai ten, vat, ten yra eilutė slapyvardė. Tai to slapyvardė prie vieno yra, prie kito nėra. Ir aš susivedžiau Kazimierą Danutę Prunskienę. Tu su ja dabar pastaruoju metu bendradarbiavai. Nu, aš nu jo. Ir supranti, ir aš ką? Ir nėra slapyvardės. Mes ją Šatriją vadinom, mes ją vienaip kitaip vadinom. Nu, žinai, kaip aš pats knisausi, aš pats per savo ateizmą daug ką sužinojau. Taip. Tai, reiškia, kadangi aš rašiau laiškus ant Griškevičių, Griškevičius duodavo paskaitysim biuro nariam, biuro narys buvo saugumo KGB vadas, reiškia, tuo metu generolas Petkevičius. Reiškia. Tai jis, sako, kopiją atsineždavo, tai pažiūrėdavo, numesdavo, sako, pažiūrėkite, jeigu čia kas nors įdomus yra, išverskite, pasiūkite Maskvą, žinai. Ir tada jau ta, ką nors ištraukti, iš to mano laiško, kur būtų 12 puslapių kartais, nu, buvo, žinai, ką reiškia žurnalistą pasiūsti ir rašyti ataskaitų, tai jie ten surasdavo ten kas ir tada nu, ir klausė jo to pulkininko teisme, ir teisėjai, sako, a kodėl buvo už tą agentūrną Danesnį Sapšienį, sako, tokio blanko pas mus nebuvo. Ir todėl, žinai, todėl jie ant to agentūrinai turėjo visien kokį nors uždėti slapyvardį. Nu ten, kaip tu, reiškia, tu esi minimas. Tai nebūtinai, kad tu ten, ne, kaip, tai ten, ten visi, kad tu būsi ten, toks agentas. Gimbutėnė irgi, toks, kadangi ją tikrino, jinai turėjo, ją tikrino kaip kandidatę verbavimui, jinai turėjo irgi tą slapyvardę. Visi turėjo, Venslova turėjo, nors jisai buvo sekamasis, o ne tą. Nu, tai ten viskas yra šiek tiek sudėtingiau, net negu tiek... Vanagaitė papasakojo po to paskaičiusi tiesiogiai bylas tas visas. Va, bet tai mano, aš dėl ko, va, žiūrėk, Prunskienė ir gyvena, ir tikriausiai ir mirs, kaip Šatrija, įkalta į galvą, kad čia yra išdavikas. O aš žiūriu, va, tas dokumentėlis, kuris dabar lengvai prieinamas, nu, nėra tos slapyvardės. Kaip ir dėdulės nėra tiesa. Nors jo ten daug yra ir jo, ir sūnaus, ir tremtinės žmonos. Mes ir mirsim įsitikinę savo tiesom, žinai. Ir tai, jeigu žmogus įsikalęs, kad ten Prūskė nebuvo aginti, nu tai jam, jeigu nuo to lengviau, tegal ir galvoja taip, žinai. Bet tau nebuvo lengva, žiūrėk. Man nebuvo lengva. Tau nebuvo lengva. Bet man tai išgelbė man gyvybės. Žinai, aš turėjau problemų su sveikata. Žinai, ir tuo metu, va čia 2004-2006 metai, dvi operacijas, viena po kitos ir staiga dar šitas. Ir tada sakau, nenudvėsiu to, kol aš jiems ko nors neįrodysiu. Ir įrodžiau. Ir tada buvo... O mes dabar galim pasakyti žmonėms, kas rašė apie Kavaliauską skundus. Na, tu ten matėjai. Na, aš mačiau, jo, bet dažnai, nu kaip... Partijai rašė ir kam rašė? Klausyk, bet žiūrėk, aš manau, tai apie tai geriau nesnekėti. Aš tau pasakysiu kitą istoriją. Aš rašiau knygą apie Petrą Klimą. Žinai, apie mūsų diplomatą garsui. Ir bendravau labai daug su jo sūnum. Irgi Petras Klimas, kuris gyveno Paryžiuje, neseniai prieš 2 metus mirė. Nuostabus žmogus. A, įdomus koks. Jumorą. Ir, žinai, ir aš kaip perskaičiau Klimo bylą, ten buvo apie 320 agentūrinių pranešimų. Klimas jau buvo, jį paėmė, pirmiausiai jį suėmė Paryžiui, Prancūzijoje naciai.
13 kalėjimų praėjo gestapo kalėjimų. Įtampė iš vieno kalėjimo kitą. Kodėl? Tuo, kad jisai vienam laiške, kurį gestapas perėmė, rašytą iš Prancūzijos į Šveicariją, jis parašė, kad vokiečiai visai suižulėjo. Ir chlap, ir suėmė. Ir pradėjo tampyti per visus. Vokietijai, Austrijai, Lenkijai kalėjimus, kol atvežė į Kauną. Ir Kaune jį čia išpirko, reiškia, 44 metais. Mhm. Ir tada atėjo rusai ir sako, o, Klimas, o, 10 metų į lagerį. Po 13 gestapo kalėjimų. Ir jis grįžto, reiškia, iš to Stalino lagerio. Ir jis gyvena Kaune ir visiems ten aplinkui jį. Ten ir Rupšys, ir ten jie susitikinėja, ten... Šitas Stulginskis, toks klubas buvo ir juos seka. Senukai visiškai, nu, geria arbatą, juos seka, juos užrašo, prisega, vėl 320 pranešimų, ką Klimas darė grįžęs iš lagerio. Ir aš Petro jo sūnaus klausiau, Petrai, nu, ten parašyta, ten agentas gražina, ten Vytautas, ten toks, ten vis slapyvardžiai. Sakau, a pats tu skaitėjai tos, sako, skaičiau, sako, aš sėdėjau ten ir ilgai skaičiau tas pranešimus apie tėvą. Ir sakau, o kas buvo autoriai, kas rašė? Ten šiaip nesunku suprasti. Tu sako, žinai, mano skausmui, sako, tai buvo labai artimi mums žmonės. Buvo šeimos nariai, giminės, draugai, svetimų Klimas neprisileido. Ir žinai, 320 žmonių, ir sakau, tai gal jums geriau nereikėjo žiūrėti, sako, tikriausiai geriau būtų buvo nežiūrėti, žinai. Tarp kito, man panaši istorija buvo, kada mes čia išsiaiškinam dėl šito Katkaus, Donato Katkaus, visų tų važiavimų ir taip toliau, ir na, jisai kažką tai papasakojo apie Sakadolskį, ne? Ir aš su Sakadolskinė, kai šnekėjau, Nemilėjau. Taip visi tie žmonės, jie reaguoja taip pat, kaip ir pavyzdžiui, tarp kitko, kaip ir apie Kubiliaus, Vytauto Kubiliaus, Andriaus Kubiliaus tėvo, irgi jisai ten parašė kažkokį tai skundelį, būdamas universitete apie įskundį žmogų, tas žmogus neteko darbo ir taip toliau, o toliau bendrauti su ta šeima, žinai, toliau, va šitie dalykai, žmonės labai Ja, va tas sprendimas, ar tu nori žinot, kas tave išdavinėjo, yra labai, labai toksai skaudus, nes taip paprastai būna žmonės, kuriuos tu labai arti prisileidi. Na, jo, Emilija Sakadolskė negi buvo muzikantė, čia tiek daug taip. Darė, Lietuvoje tiek bendravo ir matyti tarp tų visų metų, nu, galėjo, ten apklausė tą žmogų. Štai kartais, gal, žinai, žmogus gal ką nors ir ne iš blogos valios, žinai, čia irgi aš atsimenu, mano istoriją, toje iliustracijos komisijoje, man sako, o, jūs tada, ten 79 metais davėt informacijos apie tokį ir tokį. Sakau, taip, atėjo pas mane į darbą, žmogus parodė raudoną pažymėjimą, sakau, pas mus irgi tokie raudoni pažymėjimai tiesos buvo, nes mes irgi buvom ministrų tarybos, reiškia, organas. Mm-hmm. Ir jis sako, ai, aš čia noriu, man reikia apie tokį jūsų pažįstamą, sakau, žinote, aš tapiu žmogų, tai galiu tik gerai pasakyti, sako, nu, aš kitaip negali būti, jis buvo mano liudininku mano vestuvėse. Mhm. Tai sako, mums reikia gerai, nes tas žmogus dabar nori išvažiuoti į Nigeriją dirbti, sako, ir jisai tegul važiuoja, sako, tai jūs ką nors, ir taip, jisai toks, jis gabus, ten taip, visą susakiau, ir aš po to aš gavau paskaityti, jau kai po teismo, nes, tai, nors galėjo man turėjo prieš tai paduoti, kad parašyta, kad ten, reiškiasi, negatyvnai ir kompromitiruši informacija nepalūčina. Ir man tada iliustracijos komisijos, o kodėl jūs šnekėjot? Sako, 9 metais tai buvo, sako, 79 metais. Sako, jūs, va, jums konkrečiai, kuris mane klausė, kiek tuo metu buvo, sako, 4 metai. Mhm. Tai sako, ką jūs mane klausinėjo to, ko niekomet ir nesuprasit, kas buvo, kai jums buvo 4 metai, žinai. Tai to, kad ateidavo į darbą, žmonės klausinėdavo, ir ką tie žmonės galėjo pasakyti, kad aš su jums nešnekėsiu. Tai jis buvo tarybinis koks nors tarnautojas ir ten visa kita, tai ką jums čia kokią revoliuciją skelti, net tas pats ir tai Terleckas šnekėdavo, žinai.
kad tais laikais. Ne, tai taip, ir jie, jisai, jie ten buvo susitarę, kaip šnekėt, ką šnekėt, nes nešnekėt, nu, tu esi maišę. Dažnai taip ir būdavo, tai dažniausiai susitardavo, kad aha, apie tave klausinėk, pasakyk, ką apie tave galima pasakyti, žinai, kad ir tarsi tą padaryti, ir kad, na, ir kad... Ir tarp Terlecko ir Brazausko, beje, buvo visai toksai draugiškas. Labai draugiškas, suprant. Ryšys, vienas disidentas, kitas komunikas. Aidavo, reiškia, kai buvo premjeras, jau Brazauskas, eidavo visi valdovų rūmus pėsčias, žinai, ir praeidavo pro centrinį paštą, ten tas kioskas stovėdavo Terlecko. Tai Brazauskas būtinai ką nors nupirkdavo, reiškia, taip, žinai, ir... Paskui, kai buvo Terlecko rodus, ar 80 metų, ar kažkas, kaip su jam skambinu, sakau, Antanai, tu už Brazausko dovaną priimsi, sakau, būtinai, sakau, kur atneš, sakau, atneš prie Seimo čia ant soliukos, aš tavęs lauksiu. Nu va. Jei, bija, žinai, buvo kaip, vat čia ir buvo tas, kad pasidalinimas, netgi, aš sakyčiau, toj kovoj už Lietuvą buvo pasidalinimas, tai Terleckas darė savo, Brazauskas darė savo, Sąjūdis darė savo. Ir žinai, tu ką galėjo pasakyti Terleckas, tai negalėjo nei Sąjūdis pasakyti, nei komunistų partija. Taip. Ir, o viso to reikėjo. Ir sakyti, žiūrėkite, pas mus va, žmonės ir taip galvoja, ir taip šneka, ir ką jiems galima atsakyti. Ir turėjo, taip sakant, taikytis prie to ir matyti Maskvoje, aiškintis reikėjo taip būtent. Dabar mes turim valdžią, kuri panašu vargsta dėl to, kad ne, nu, tiesiog dėl nekompetencijos didelės, dėl tos neigiamos atrankos, nežinau. Kaip, aš manau, kaip tu, kad, žinai, kad pas jos nėra ryšio su žmonėm. Va čia, kas yra blogai, tai ryšio su žmonėm nebūdimo. Ne, jie niekina žmonės, jie tą paniką savo pas... demonstruoja ir apsistatę tais tokiais žmonėm ežiais iš visų tų, kaip tu sakai, nusikaltelių šeimų, kurie kandžioja ir dabar vat Maldeikienės atvejis, kuri dabar staiga pranešė, kad nuo sąjūdžio įkūrimo jinai už tą Lietuvą kiekvieną dieną kovojo ir dabar bet man, aš atsispausdinau čia jos tą pareiškimą, man, aš kodėl vieną vienintelį norėjau citatą pasakyti, žinai, man čia man tokia patiko, kad reiškiasi, ateinu dalinti žiniomis, čia yra apie ateimą į partiją, ateinu dalinti žiniomis ir labai griežta meilė, kad būsiu piktas, nors ilgai mąstantis oponentas, bet išliksiu lojali iki gyvenimo pabaigos. Man tas iki gyvenimo pabaigos, tai kaip žinai, kaip bažnyčiai reikia sakyti. Kol mirtis mūsų išskirs. Mūsų išskirs. Ir aš vis galvoju, žinai. Jėzus, jinai, ir tokių dalykų aš bet jie, žinai, bet jie, žinai, tokių, ta, kad iki gyvenimo pabaigos atrodo, kad daug kam yra sakiusi. Žinai, aš atsiprašau, na, tikrai, aš apie ją šiaip gerai galvoju, nes, na, žinai, mes kažkaip, nors ir nebuvom tokie draugai, bet kartais reikėdavo, tai rasdavom bendrą kalbą ir nesunkiai. Ir aš mačiau netgi jos vietą, pavyzdžiui, ko pas mus labai trūksta, žinai, ji buvo gera ekonomikos klausimais rašanti žurnalistai. Gera. Ir ji, aš vienu metu man, va taip su jie šnekėm, sakau, žinai, aš sakau, ko žmonėm mums reikia mokyti juos gyventi kapitalizme. Pas mus turėtų būti daugiau liaudės kapitalizmo, žmonės turėtų turėti akcijas, žmonės turėtų būti suinteresuoti sėkme, savo sėkme ir kaimyno sėkme, nes pas mus viskas susiję. Ir jeigu pas mus miršta kaimyno karvė, tai ir tau bus blogai. Tai reikia tą suprasti. Ir jeigu tu esi nusipirkęs ten kokių akcijėlių, ten kokias nors įmonės, kuri turi santykius su visai, ir jeigu Lietuvai gerai bus, ir tau bus gerai. O dabar, ko, žinai, jeigu žmonės būtų pas mus daugiau įlindę su savo lėšomis, turėtų didesnį suinteresuotumą valstybės sėkme. Nes dabar, žinai, kas nors atsitinka, mes prarandam ir nesuprantam, kad mes visi, kiekvienas mūsų praradam. Ir mes, kokia mes su tom trašom, kokiam nors, žinai, Baltarusijos, kiekvienas iš mūsų prarado gal tūkstančius. Netiesiogiai, bet tai, nu, per viską. Kadangi tau negalėjo pakelti pensijos, kadangi tau negalėjo pakelti atlyginimo, kadangi tau vaikam neduosim pietų gerų, reiškia, į mokyklą. Vat visas tas, kad mes būtumėm suprastum suinteresuoti. Mes, vat iš tikrųjų, vat, tas blogas valdymas valstybės kiekvieną mūsų skurdina. Kiekvieną mūsų skurdina. Ir ypač skurdina, jeigu tu esi bandai tam dalyvauti ekonominiam gyvenime, ten, eha, paprašai, ten nupirkit man šiandien kokių telekomų akcijų, arba ten kokią nors visą kitą. Tai
Tai kas, kaip blogai valstybė ir telekomui blogai, ir ten kokiam nors Kauno statybai blogai, ir tam blogai, bet pirmiausia, tau blogai. Mm. Nes tie nesumokės mokesčių, tau ne, per visų socialinį reiklą, tavo ligoninės, tavo gydytojas negaus, tau tų vaistų negalėsi nusipirkti. Ir visa tai... Bet to neįvyko, iš tikrųjų... Bet mes neišaiškinam, kad blogas valstybės valdymas yra kiekvieno mūsų skurdinimas. Ir mes turim reikalauti iš savo valdžios, iš savo vyriausybės, kadangi mes ją dabar šimkia 4 metam, kad jūs turit žiūrėkit gerai gyventi. Aš sakyčiau, at, mūsų diplomatom sakytum, jūsų atlyginimai priklausys nuo to. Kiek mes turėsim draugų. Kiek mes turėsim draugų ir neturėsim nuostolių. Kinijoje, dar kur nors. Kad mes, jūs turit tam ir sėdit, kad mūsų valstybė turėtų sąlygas klestėti. O jeigu nėra, tai... Bet klestėjimas nėra tikslas šiai. Žinai, atleido, aš dabar, net, man atrodo, Ukrainos ambasadorių Lietuvoje. Ir jie ten keliose valstybės atleido, todėl, kad jie neparėmė, nesorganizavo paramos Ukrainai. O paėmė ir ambasadorių atleido. Mhm. Vat aš vas, kiek mačiau, tai dabar mes savo mūsų ambasadorių Pietų Afrikoje, reiškia, atleidom to, kad Pietų Afrika neremė Ukrainos. O ką tas mūsų ambasadorius galėtų? Ir jie atšaukė namo, sako, a, tu neblogai dirbi. Kad nesorganizavo paramos Ukrainai. Jo, bet aš sakau... Bet jisai Lietuvos ambasadorius. Nu, tai Lietuva, bet tai mes turėtumėm žiūrėti arčiau savo kūno, arčiau savo šeimos. Kad mes... Mūsų... Stipri Lietuva gali stipriai paremti Ukrainą. Bet tai, nu, dabar bent jau tokia logika laikytųsi. Ne, nu, bet aš pirmiausia norėčiau klestinčios Lietuvos, kur taip. Mes vis kiekvieną su mūsų šeimos klestėtų, kad mūsų vaikai gerai auktų, kad ten perspektyvą turėtų ir visą kitą. Ir taip. Čia tam ir yra valdžia mes renkam. Ir mes, kai renkam rinkimus, tai mes turim galvoti, kad mums reikia galbūt ūkininkų. Į vyriausybę reikia rinkti ūkininkus, o ne politikus, suprantat, kurie nieko neišmano. Mm. Ir jiems tas pats. Jie savo algą gauna, jie savo 4 metus atidirbs, o kad mes per tą laiką nusibirpsime visiškai, reiškiasi. Tai jo, tai čia tauta.